Sveiki. Sveiki. Ko jūs toks patenkintas? Gal atsirado naujų duomenų Donaldo Trumpo impeachmentui? Nes linksmas, ar yra jų? Na, pokalbis tarp Zelenskio ir Trumpo, kuris buvo paviešintas visai smagus ir toks atviras tarp dviejų naujų lyderių, tiksliau naujo lyderio iš Ukrainos ir Amerikos prezidento. Na, iš tikrųjų, kalbant apie tą pokalbį, skiriasi, absoliučiai skiriasi nuomonės. Štai pats Trumpas sako, žiūrėkit, viską galit išgirsti, nieko ten tokio nėra. Pačiame pokalbėje nėra, stenogramoje neatsispindi aiškus paslaugos už paslaugą motyvas. Ukrainos prezidentas Zelenskis sako, kad niekas jo nespaudė. Mes turim visais jais netikėti, kaip čia dabar yra. Na, tas pokalbis, aišku, tik tai viena dedamoji, nes demokratai ketina 5-6 komitetuose tirti Trumpo veiklą ir galbūt tų pokalbių galėjo būti ir daugiau, ir ne tik tai tarp prezidento Trumpo ir Zelenskio, bet galbūt tam tikrų Trumpo atstovų, kurie reprezentavo prezidento poziciją, jam tiesiogiai nedalyvavo. Tai įvairių gali būti aplinkybių, kurios dar nėra žinomas, bet akivaizdu, kad tas pirmasis pokalbio turinys, ko gero, nėra įtikinantis daugelį tų, kurie ir taip abejojo ir apkalta yra realistiška. Žinokit, aš jūs stebiu. Ne laisvalaikiu, ne proraktos kelutę stebiu. Jūs feisbuke ir štai rašėte vakar, kad impeachmento šalininkų argumentai grindžiami tuo, kas žinoma viešai. Trumpas spaudė Zelenskį tirti Bideno sūnų ir grasino atšaukti JAV paramą. Tai jūs parašėte feisbuke. O kitą dieną šiandien, Delfija, jūs jau rašot kitaip. Kol kas argumentai grindžiami tuo, kas spekuliuojama viešai, o nežinoma viešai. Ir Trumpas ne spaudė Zelenskį, o esą spaudė Zelenskį. O tai, kad grasino atšaukti JAV paramą, apskritai išnyko. Jūs pakeitėt nuomonę, ar tiesiog kitos priežastys lėmė? Nuomonės tai tikrai ne, ir daugelį Facebook'o posto minčių pabrėžiau žodį galimai arba neva, todėl kad tai buvo spekuliatyvi informacija iš to, ką neva nutekino asmuo, turėjęs prieinamumo prie pokalbio, kuris dabar jau yra viešas. Facebook'e griežčiau prieš Trumpą parašė. Jis yra suredaguotas, nepamirškime ir to. Nežinome kai kurių detalių, kurios galėjo būti išimtos, o ir šiaip, kai vertiname pokalbio turinį tik tai iš skaitimo, o negirdėdami jo, aišku, kad nelieka tam tikrų intonacijų, kurios na, galbūt įtikintų arba leistų bent jau subijoti ir tikrai Trumpas nespaudė prezidento Zelenskio. Na, o kaip jums atrodo, vis tiek šitas procesas yra politinis, tai nėra teisinės išvados kažkokios, bet kalbant apie teisingumą, mėginant žiūrėti objektyviai, iš tikrųjų, kaip jūs vertinate, yra čia pagrindo impeachmentui, nepaisant to, kad senate nebūtų 2/3, ar vis tik nėra, iš to, ką žinom? Iš to, ką žinom, ko gero, tokio argumento, kuris leistų manyti, kad apkalta yra įkalta į žemę ir viskas tikrai vyks, matyt, kad nėra. Bet kita vertus, nepamirškime paprasto fakto. Apkalta iš principo yra ne teisinis procesas, tai yra politinis procesas. Vadinasi, užtenka politinio pobūdžio argumentų tam, kad būtų galima pasakyti, kad prezidentas vertas apkaltos ar jos nevertas. Ir šiuo atveju tai paverčia patį procesą iki galo neįmanomu, nes joks prezidentas iki šiol ir taip nėra atstatydintas apkaltos būdu. Kaip jūs manot, kodėl amerikiečių visuomenė yra prieš Donaldo Trumpo apkaltą? Štai The Hill paskelbė duomenis, 57% amerikiečių nenori apkaltos, 37% už apkaltą. Kita kompanija paskelbė savo duomenis, 59 prieš apkaltą, tik 35 už. Kaip manot, kodėl? Trumpas buvo išrinktas 2016 metais, bet iš karto praktiškai nuo pirmos dienos po rinkimų buvo kalbama apie būsimą artėjančią ir nenumaldomai grėsiančią apkaltą. Tai matyt, kad visuomenė persisotino, visuomenė pavargo, todėl kad nematė tų įtikinamų ar iki galo įtikinamų argumentų, kad prezidentas iš tikrųjų vertas apkaltos ir buvo linkę, ko gero, laukti rinkimo, juk jie jau už kalnų, jau kitais metais. Tai irgi turbūt verčia abejoti, ar tas apkaltos procesas, kuris nebijotinai paralyžuos institucijas, jos per nelik daug dėmesio tam turės skirti, yra pakankamas ir efektyvus pagrindas. Tai ar nebus taip, kad šita Nancy Pelosi iniciatyva, atstovų rūmų pirmininkės iniciatyva, kur daug kas rašo, kad labai nenoromis jį ėmėsi šios iniciatyvos, tai iš esmės prisideda prie Donaldo Trumpo kampanijos netgi. Šita apkalta jam būtų naudinga, šitas procesas apkaltos, o ne demokratams arba teisingumui. Jeigu ji bus nesėkminga, jeigu ji tikrai netras naujų argumentų, faktų ar detalių, kurios leistų manyti, kad prezidentas iš tikrųjų elgiasi nedaramai, yra didelė tikimybė, kad Trumpas tą išnaudos, sakydamas, na va, dar vienas įrodymas, elitas bando su manimi visą laiką susidoroti ir iš esmės tik tai išgalvotais arba pritemtais argumentais. Bet, na, prisiminkime tą patį Nixoną, kuriam buvo pradėta apkalta. Tuo metu, kai ji buvo pradėta, apie garso įrašus, kurie vėliau jį paskandino, nebuvo žinoma. Tai turbūt demokratai vilėsi, kad tas paviešintas pokalbis nėra viskas, ką pavyks
surinkti. Bet žiūrėkit, ir Trumpo konkurentui Bidenui gali blogai baigtis, jeigu paaiškės Ukrainoje, kad jis savo sūnų gynė šiek tiek ten, nesakykim, prisidirbusi. Nebijotinai, tai yra politinė dvikova tarp respublikonų ir demokratų ir aukų arba potencialiai tų, kurie patirs politinių kaštų, dėl to, kas vyksta, gali būti ir daugiau, ir Bidenas natūralu. Kristi gali ir Bidenas, ir Trumpas, jeigu paaiškėtų vėliau jų atžvilgių kažkas tokio baisesnio. Kai kas sako, Elizabeth Warren yra didžioji laimėtoja, tai yra kita demokratų partijos potenciali kandidatė prezidento rinkimuose, kuri, na, daugelyje valstijų yra netoli Bideno pagal populiarumą. Ji yra iš tos vietos, kurioje aš gyvenau, iš Masačiusetso valstijos, viena iš senatorių teko ją matyti. Akademinio pobūdžio politikė, įdomi politikė, būtų įdomu ją pamatyti dvikovoje, pavyzdžiui, su Trumpu, kurie pareikalautų šiek tiek galbūt ir kitokių būdo savybių. Na, žiūrėsim. Ačiū. Ačiū.